patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Nu ką, Vaidas. Sveiki, ačiū žemimą, klausom Vaido įdėmiai. Sveikas, Vaidai. Labas, Algi. Pakalbėsim apie taiką. Apie taiką? Apie taiką pasaulyje. Tada padainuokim tą Imagine the, žinau, heaven. Nu gerai. Aš galvau kumbaja, bet, bet apie taiką Ukrainoje. Šią savaitę išėjo Račenko ir Šarapo straipsnis toksai. Apie taiką Ukrainoje, kuri galėjo nevabūti 22 metų pavasarį, konkrečiai kovo mėnesį, kovo balandžio pradžioj, kai vyko užkulisinės darybos, jos tikrai vyko, tarp Ukrainos ir Rusijos, važinėjo iš pradžių į Baltarusiją, abiejų šalių atstovai paskirti, derėtis dėl ugnies nutraukimo, ten įvairios sąlygos ir paskui tada yra ir paliaubų sąlygos, tai kai būna viešo erdvėj dabar tie pasakymai, kad Ukraina arba spaudžiama derėtis, ar jokių negali būti kalbų apie tokios dėbių, ką jūs čia kalba, tai reikia visą laiką prisiminti, kad tai čia buvo ir Rusijos, ir Ukrainos iniciatyva pradėtos derybos. Ir apie tai tas didžiulis straipsnis Foreign Policy yra, ir detaliai aprašyta tiek tai, kas jau buvo skelbta, kas yra žinoma, kai kas, kas galbūt mažiau žinoma, ar mažiau skelbta, sustemizuota, ir visą tai paversta vėlgi, kas dabar atrodo visiškai nerealu, skamba siaubingai, jeigu dabar tai nuskambėtų tokie pasiūlymai, nes tai yra Ukrainai numatomas neutralumo statusas, suteikiamos saugumo garantijos su labai konkrečiais pareigojimais, ar neskraidumo zona, karinės galios panaudojimo, tai yra sutarties dalyvio. Sutarties dalyviai buvo numatyti, tų draftų buvo ten 14. Viename iš draftų sutarties dalyviai yra Jungtinės valstijos, Rusija, Kinija, Ukraina, Baltarusija, Turkija. Ir vis daug to šalis įsipareigoja imtis jėgos, suteikti municiją, nustatyti neskraidimo zoną virš Ukrainos, jeigu Ukrainos suverenitetas yra pažeidžiamas. Bet pirma sąlyga, aišku, yra tas neutralumo statusas, kuris įpareigoja Ukrainą nestoti jokios NATO. Dėl Europos Sąjungos tenai kaip ir nebuvo nieko tokio griežto, kad nuo kogi viskas prasidėjo 13 metais su Janukovyčiaus valdžia, tai pirma Europos Sąjunga, ne NATO jokia. Saugumo garantijos, vėlgi dabar tai galėtų skambėti labai baisiai, taigi čia pažiūrėkite, anksčiau Budapešto memorandumas, taigi kokios buvo saugumo garantijos, turėtų įsipareigoti ir Britanija, ir Jungtinės valstijos, ir Rusija, laikykis saugumo garantijų. Sprašau, labai vakarykščiame Babčenko video labai ištaškytas ir labai teisingai ištaškytas tas Budapešto memorandumas, kurio žmonės niekaip nesupranta, kad ten buvo kalbama tik apie brandolinį Ukrainos puolimą. Ne. Netiesa. Netiesa, nu, okei. Okay. Todėl, kad apie atakavimą Ukrainoje branduoliniais ginklais yra viena iš paragrafų dalių. Tai o kitų apie konvencinį atakavimą nėra. Vaidai, aš skaičiau jį. Tu skaitėjai gal Budapešto memorandumą. Taip. Ten yra apie konvencinį ataką. Ten nėra apie konvencinį ataką. Konvencinis puolimas prieš Ukrainos teritoriją arba branduoliniais ginklais. Sutarties dalyvės ką daro tokiu atveju? Neįsipareigoja ginti Ukrainą. Jos įsipareigoja kreiptis Jungtinių tautų saugumo tarybą. Tas irgi yra taip. Tai čia yra svarbiausias elementas, kai žmonės painio, kad Jungtinės valstijos Britanija įsipareigoja ginti Ukrainą šituo atžvilgiu. Tai ne, jos neįsipareigoja, bet to, kad Jungtinės valstijos ten dar net ir neratifikavo Budapešto memorandumą, bet net neįsipareigoja ginti, kadangi įsipareigoja kreiptis į saugumo tarybą, kad jinai imtųsi veiksmų. Babčenko tai irgi pažiūrėjo, bet Vaidai, memorandume nieko nėra kalbama apie konvencinį, minimas tik branduolinio. Ne, reikia skaityti, ten tikrai yra konvencinis arba branduolinio ginklo panaudojimas prieš Ukrainos teritoriją. Ok, gal problem. Use of force or use of nuclear weapons against Ukraine. Ok, nu tada viską paaiškina, gerai. Prasa, nedaug kas žino, kad Budapešto memorandume ir Lietuva yra dar paminėta atskirų paragrafų. Latvija ir Lietuva, ten yra kiti dalykai dėl pensinio stažo suteikimo, nu, tarsi, tokios smulkmenos, apie kurias mes nežiūrime, nes konkreti dalis yra dabar žiūrima į būtent šitos saugumo garantijas, įsipareigojimus Jungtinių valstijų, taip kaip pavadinime yra, Jungtinių valstijų, Britanijos, Rusijos, Ukrainai.
mainais, kad neatsisako savo brandulinių ginklų. Mm. Bet Budapešte tas sutartis pasirašyta tai ne tik tai dėl Ukrainos, tai pasirašyta dėl Baltarusijos ir vat, būtent ir Lietuva ir Latvija ten yra minima, bet ten kiti paragrafai. Mūsų domina dabar vat, tik tai šita dalis. Jis yra nedidelis, ten 9, ar tie panašiai paragrafai jis perskaitomas per pusantros minutės? Ne, tai, vat, tu, tai sutartis, reikia visą sutartis sužiūrėti. Sutartis yra prancūzų ir vietos kalbomis, tai yra ir ukrainiečių, rusų, okay. anglų, lietuvių, latvių kalbomis yra tos paragrafo dalis, mm. kur yra nu, konkrečiai mūsų liečiančios okay, okay. detalės. Bet esmė dėl šitos Ukrainos, tai buvo taip, kaip dabar interpretuojama, tai yra saugumo garantijos Ukrainoje, už jų suteikia to šalis, tai ne, taip nėra. Mm. Yra saugumo garantijos suprantamos taip, kad kreipiamės jungtų saugumo tarybą. Reikia suprasti, kas yra 94 metais saugumo taryba. Tai nėra tas beviltiškas organas, kuris yra dabar, taip kaip mes suprantame, visą laiką galima veto naudoti. Ta veto visą laiką galima naudoti ir kitol. Ir tais laikais, ir prieš tai, ir Jugoslavijos tuo metu karai vyksta, ir saugumo taryba gali įpareigoti labai daug dalykų ir įpareigoja valstybės arba organizacijas simti veiksmų. Pavyzdžiui, buvusios Jugoslavijos teritorijoje, paskui prasideda įvairūs NATO veiksmai, jie irgi turi palaiminimą. Tai saugumo taryba yra pakankamai rimtas na, toks autoritetas. Rusija tuo metu nėra rimtas autoritetas ir nėra rimta grėsmė. Ukrainai bent jau, turint omeny, kad Rusija tuo metu yra silpna, bet Ukraina lygiai taip pat yra silpna, dar silpnesnė, todėl jinai vėlgi. Aš noriu labai plėsti savo Budapešto memorandumą, bet ta mintis, kad Ukraina galėjo išsaugoti branduolinius ginklus, nu daugiau mažiau sutinkama, kad tai yra fantazija. Tai yra fantazija, neturinti jokio ryšio su realybe. Ir labai žmonės mėgsta šituos šlapius sapnus kartoti, kad o jeigu būtų išsaugojusi, pasilikusi savo vieną kitą bombikę, ne. Taip nebūna, taip neveikia dar, taip negalėjo ją būti, nes tai buvo susiję dar su finansinė, paskui amerikiečių parama tai pačiai Ukrainai, ne tik Ukrainai. Ir galiausiai priimta tai, kas priimta, ir 22 metų kovas, negi pats Zelenskis sako, kad mes vat, norime turėti tokį sutarimą, dėl saugumo garantijų, bet jisai turėtų būti daug geresnis, daug patikimesnis ir daug labiau įpareigojantis, negu tai, kas buvo būtent 24 metais Budapešte. Mhm. Tai reiškia, kad būtent ta neskraidimo zona labai konkretus dalykai, kurių iš esmės nu, turi eini į dėrybą su tokiais labai tokiais pasiūlymais, pasiūlymais reikalavimais, norais, pageidavimais, kurių vargu Rusija galės laikytis. Kita vertus, tu eini tardamasis su Rusija, derėdamasis su Rusija, ir tu kalbė apie Britaniją, tu kalbė apie amerikiečius, tu gali juos informuoti, bet tu be jų dėrėsi. Ir tu nori išsidėrėti tokius dalykus, kad jie tave saugos, kad jie tau suteiks garantijas. Tai aišku, kad jie tau jokių garantijų ir nenorės suteikti, ir tai buvo viena iš priežasčių, kodėl šitos visos darybos nuėjo šiandien. Čia yra irgi straipsinė daug kur keliami klausimai. Jie sulaukė autoriai pakankamai daug kritikos dėl to, kaip čia dabar, kodėl dabar šitas dalykas išeina. Maždaug supras, čia yra vėl kažkokie bandymai Ukrainą priversti dėl taikos. Sutarimo turint minį, kas yra autoriai, Račenko, jis daugiau mažiau neutralus yra karo Ukrainoje atveju, jis yra Rusijoje gimęs, bet Britanijoje gyvenantis išsimokslinęs mokslininkas. O Šarapas tai yra pakankamai liūdnai pagarsėjęs Rando mokslininkas, kuris ir prieš karą, prieš pat atvirą karo fazę Ukrainoje tą savo liūdnai pagarsėjusį straipsnį parašė, kad Ukrainai nereikia jokių ginklų, nieko tai nepakeis. Tai buvo ne vienintelis jo toksai išstojimas, pakankamai nuosekliai kalbėjo apie Ukrainos ir Rusijos derybų būtinybę, nu jisai buvo tos stovyklos tokios atsargiai ir jisai pastaraisiais metais, tai yra nuo 21 metų, labai dažnai daug kas atkreipė dėmesį, lankosi Baltuosios rūmose, konkrečiai susitinka su Sullivanu iki vėlumos, ten trunka sutikimai po 10 valandų, nu tai paprastai tokių žmonių labai dažnai taip niekas neįsileidžia, jeigu jie neturėtų ką pasakyti ir jų nebūtų klausoma ir turint omeny jo tokį toną, ten žmogus, kuris ir Valdajos klube priklausantis ir Maskvoder studijavęs, tai aišku kyla daugam visokių tarimų, tai čia gal jisai prokremliškas ar panašiai, nes žiūrėkime tada pagal tą confirmation bias teoriją, tu ko ieškai, kad jisai promaskvietiškas
prorusiškas, tu labai greitai lengvai randi, kadangi jo pozicijos iš tikrųjų labai dažnai kelia abejonių, nu, tai va, Ukrainai neduokime ginklo, daugiau tegu derasi su Rusija. Mūsų požiūriu, dabartiniu požiūriu, bet ir prieš 22 metų vasarį, tai yra labai naivu. Bet šitas naratyvas, šitas mąstymas, jisai yra Vašingtone pakankamai vienos iš aiškios tokios stovyklos egzistuojantis, gajus. Ir kai žmogus prašo dabar straipsnį apie taikos darybas, kurios buvo, žlugo, ajajai, kaip blogai, kad žlugo, tai tada klausimas kyla, kodėlgi šitas atsiranda. Bet tame pačiame straipsnė nieko tokio nėra, nu, kažkokio tokio užlenkiančio link to, kad dabar vat, kažkas turėtų pasikartoti, nes tas klausimas iškilęs, ar tai buvo iš tikrųjų rusų bandymas temti laiką, turint omenį vėlgi kontekstą, 22 metų kovas, tai Rusija nepasiseka tą 3 dienų arba 10 dienų, realistiškai 2 savaičių žaibišką specialioją operaciją, jie vis tiek 22 metų kovą, jie toliau slenkasi pirmin, labai išlėto, jie kontroliuoja labai didelę dalį, palyginus netgi su šiandien, labai didelę dalį Ukrainos teritorijų, jie eina link Černihivo, jie eina, bando supti Charkivą, jie vis dar yra netoli Kijevo, jie išmušinėjami po biškį, kadangi negali ten praeiti, yra daužomi artilerijos ukrainiečių. Čia kovo mėnų ir buvo ta ilgoji daugia kilometrinė kolona. Ir yra daugia kilometrinė kolona, kurią visi žiūrėjo, nors reikėjo iš tikrųjų žiūrėti labiau į flangus, į sparnus, kai rusai bandė apeiti būtent supti Kijevą, tai yra tai, ką jie daro nuo vat, pastaruosius metus pusantrų, nuo Bachmuto, tarkime, užėjimo, taigi Bachmuto iš šonų paėmė, Avdijivką iš šonų paėmė, dabar tą patį daro su Česivjaro bandė daryti, tai jie bandė tą patį daryti ir su Kijevu, eiti nepavyko, aišku, juos išmušė tuose sunkiuose mūšiuose kovo mėnesį, bet tuo metu situacija buvo tikrai sunki, permaininga ir tos derybos, jos irgi tam tikrą prasme atspindėjo nu, kadangi tų raundų, tų draftų buvo ne vienas, buvo Zoom pokalbiai išeina Lenkai, sako, kad kadangi Lenkai davė savo Black Hawkus, davė Grom operatorius eskortui, tai yra nuskraidino į Baltarusijos teritoriją, kur vyko tie gyvi susitikimai, paskui viskas vyko per Zoomą, sako, kad negalima Rusijos pasitikėti, čia jie blefuoja ir jie tiesiog bando laimėti laiko, visos tos darybos, jų tonas yra absoliučiai absurdiškas, reikalavimai absurdiški, turint omeny, kad ta, ką reiškia Ukrainos neutralumo statusas, tai žiūrim į detales ir tai yra Ukrainos kastravimas. Ukraina nori 250 tūkstančių, maždaug tokios kariuomenės taikos metu, kokį jie turėjo. Rusai sako, ne, jūs turėsite 85 tūkstančius kariuomenės. Mums tai turėtų būti jau girdėti šitie dalykai, nes tai yra nu, tarkim, iš 18 amžiaus, kai LDK Lenkijai buvo uždėti ribojimai, uždėti ribojimai ja. Atitinkami, kokie jie gali turėti kariuomenę, jeigu nesutinka, ateina caro kariuomenė ir Seimą priverčia priimti tokius sustatymus. Ja. Tai būtų Ukraina tokius prisėmus, nu, tai aišku, tu kilpa savo galvos. Ir aišku, jie su tuo nesutinka, nesutinka su neaiškiu statusu tų teritorijų, kurias Rusai jau yra užėmę, o Putinas labai aiškiai leido suprasti, kad ten, kur atėjo, tuo metu dargi nebuvo tos teritorijos nu, formaliai pagal rusų įstatymus inkorporuotos į Rusijos federacijos sudėtį. Tik tai paskui jau šitas atsiranda ten Zaporižės visos Hersono sritis, kurios neva priklauso Rusijai. Ir kur paskui ukrainiečiai iš ten bent jau iš dalies išmuša ir ką. Ir va, dar viena peržengta raudonoji linija, nieko neįvyko, jokių branduolinio smūgio neįvyko, nieko. Ja. Rusijos teritorija, Ukraina atėjo pasiėmė, nu, taip kaip Rusija įsivaizduoja, ir ką, ir nieko. Ja. Tai viso to dar nebuvo, viso tai dar buvo pakankamai va, skysta ir kadangi viskas priklausė labai nuo padėties fronte ir labai viskas greitai keitėsi, turint omeny, kad ukrainiečiam vis labiau sekėsi, rusai tarsi kažkokias tai nuoldas daro, bet tos nuoldas yra iš esmės nereikšmingos. Vėlgi taip galima priminti tą LDK Lenkijos ir Carinės Rusijos periodą, galima prisiminti 39-40 metus, kaip spaudimas iš Maskvos ėjo, kaip atrodė Sovietų Sąjunga draugiškos, taigi bum ultimatumai prasideda, tieškime ant stalo ir tada įvažiuoja sovietų tankai.
Galima ir Rusijos Suomijos šitos bandymus nevadėrėtis ir galiausiai kuo viskas baigėsi. Tai viskas galiausiai paremta jėga. Jeigu tu turi jėgos atsakyti, jeigu tu turi jėgos spausti, tai tu maksimaliai tai išnaudoji, tai tu maksimaliai tai atsispindi derybos. Ir tie maksimalistiniai reikalavimai natūralu yra vienas dalykas nei vienai pusiai nepriimtini. Kitas dalykas jie yra nepriimtini sąjungininkams, nes aš esu dabar Turkija, aš esu Kinija, aš esu Jungtinės valstijos, jūs man čia primetat, kad aš dabar turėsiu jūs saugoti, neskraidimo zoną vietinėti. Nu ne, sorry, Hebra, mes po to nepasirašysim, jūs galite ką nori pasirašinėti su Rusija. O jeigu jūs tai pasirašyti mes nesutinkam, tai ko verta tokia sutartis? Nieko. Jūs nieko iš esmės nelaimit. Ir dar vienas dalykas, tuo metu jaugi prasidėjo pavasaris, tai buvo etapas, kai baigėsi kalbos apie vien tik tai džiavelinų, vien tik tai stingerių, vien tik tai vokiškų šalmų siuntimą. Tuo metu pradėjo labai dėti konkrečiai ant stalo, kur nežiūrėkit, mum tuoj baigsis artilerija, mum tuoj baigsis šaudmenis 152 mm kalibro ir mum reikia pagalbos, jeigu jūs norite, kad mes išliktumėm. Ir tada atsivėrė visas maišas balandžio mėnesį, prasidėjo pirmosios amerikietiškos haubicos, atkeliauja, kurios, aišku, ten jų didžioji dalis vis tiek į vasarą ateina, prasideda jau daliniuose, jau apmokyti yra daliniai, masiškai pradedami naudoti, tada jau paskui ateina ir Haimarsai, taip toliau, bet iš pradžių buvo pirmieji prašymai, buvo labai sunku pralaužti ledus, ir būtent tada pavasarį pralaužiami ledai, kai pamato sąjungininkai, kad Ukraina gali išstumti rusus, jam pavyksta nustumti rusus nuo Kijevo, ir tas kritinis momentas, kuris irgi aptarinėjamas straipsnyje, Ir kuris klausimas, kiek jis iš tikrųjų yra lemiantis veiksnys, nes jis mums dabar atrodo visiškai natūralus, suprantamas, ne vienintelis, ne pirmas istorijoje, ne paskutinis, bet tuo metu tai yra visiems šokas. Tai yra Buča. Buča ir Penė pamato kūnus gatvėse, atvažiuoja Zelenskis, atvažiuoja žurnalistai, tai yra genocidas, tai yra Sarajevas, tai yra Groznas, kas tik tai nori ja. Ir tu gali tada vienas dalykas pasaulyje tai rodyti, rodai, tu rodai teisybę, kad Rusai šaudė taikius gyventojus aplinkui lavonai, tai jie elgiasi. Ką tu su tokiais gali dėrėtis? Ir kita vertus, tu turi spaudimą iš savo šalies, tu turi pateisinimą nesidėrėti nepalankiom sąlygom, nes kaip tu gali dėrėtis su tokiais, kurie vat, atvažiavo ir Bučą surengė. Tad visoje tada Europoje, visuose vakaruose ateina supratimas, keičiasi galų galiai tie gynybos NATO planai. Mes negalime įsileisti, nu, taip brutaliai išnekant, įsileisti Ruso į savo teritoriją, paskui ją atsikovinėti. Net jeigu realiai, ką bet kuris karininkas aukščiau pulkininko laipsnio to pasakys, kad realiai taip bet kokia atveju vyktų, nes mes neįstatysim niekada palei sieną ten minų laukų kiek žmogaus kas 10 metrų kario arba karininko ir gins kiekvieną NATO centimetrą, net taip nebus. Bet tas dalykas, kad kai tu įsileidi Rusą į savo kiemą gilin, Ir kai jisai atsiduria arba Bučoje, arba Grigiškėse, arba Fabijoniškėse, tai tu tada gali tikėtis dar vienos Bučos. Ir tada ir Europa supranta, ir Zelenskis supranta, ukrainiečiai supranta, pamato, ir tada jisai gali šitą argumentą naudoti. Derybos nueina šunio ant odegos. Viskas žlunga, Putinas gali ramiai sakyti, kad tai va, Ukraina galėjom pasiekti rezultatą kažkokio tai tiekos darybų, bet prispaudė anglosaksai. Ir, žodžiu, dabar nebelieka kitos išėties, tik tai eiti iki galo. Nu, ir mes va, po 2 metų esame iš toj situacijoj, kai vis dar einama iki galo po keliasdešimt kilometrų per keletą mėnesių bandoma praeiti į priekį. Ir ta pati stovykla, kokia jinai egzistavo tuo metu, susilaikymo nedidelės paramos, jinai vis dar į kelią, kaip matome, galvas. Turime ne ypač Amerikoje ir, nu, ir bendrai vakaruose. Ne pas mus, bet bendrai vakaruose. Tai tas pats paminėtas šarapas rando, tai kas yra randas? Ir, nu, vat, turint omeny, šiandien pasileidau straipsnį, man tiesiog priminė vat, visiškai Pamenė 2015, 16, 14 metus, kai pasipylė jau po Krymo okupacijos, po karo Donbase pirmojo etapo, pasipylė rando ataskaitos dėl Baltijos šalių gynybos. Ko iki tol nebuvo, nu, tiesiog, tai buvo Tomo Klencio scenarijai, dar kažkas tai to, kad tai buvo visiška fikcija, įsivaizdavime kaip kas būtų, o čia atsiranda rimta strateginė simuliacija ir ta bylaus analitinio centro. Ir pas mus, kadangi Lietuvoje, iš Lietuvos kaimūkio mes linkę vertinti užsieniečius apie mus parašę, pasakė užsieniečiai, žiūrim, kągi čia pasakė, ir pasako, 36-60 valandų pasieks Rygą, Taliną, rusų tankai.
Nu, visi griebėsi už galvų, barstosi pelenais, kariškiai sako, ne, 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 čia nesąmonė, rusų tankas nedavažiuos, nes suges pakeliui. Čia išjuokia, žodžiu, labai daug emocijų kyla. Mhm. Apie tai, aišku, viskas diskutuojame visuomenėje, žiniasklaido galų gale ir pas mus tai yra natūralu, visur. Keičiasi tie rand vertinimai, kas metus neva gerėja situacija, atvažiuoja Hodžesas, pasako, kad dar blogiau bus, ne per 36 valandas, dar greičiau viskas bus. Nu, žodžiu, iš dalies tai yra atliepia teisybė, turint omenį į tuometinę apverktiną Lietuvos kariuomenės padėtį, tai yra koma, tai yra neužpildyti daliniai, tai yra dar tik tai šaukimo atnaujinimo pradžia 15 metai, tai yra įsigijimų visų pradžia, nes tu daiktą įsigyji, tai nereiškia, kad tu jį jau turi ir naudoji, prie to mes dar prieisime, bet tai reiškia, kad tu tik tai pradedi būsti iš komos, bet tu dar nevaldai savo kūno, dar negali vaikščioti. Ir, o visi tyrimai remiasi nu, tuo, ką tu turi, tokiais pajėgumais, kuriuos turi, gali išstatyti šiandien ir dabar, o ne po metų ir kitų. Ja. Ir natūralu, kad sukelia daug emocijų. Ir dabar, kai mes žiūrime panašius dalykus, kai Šarapas kalba apie taiką, šitas straipsnis išeina, mes tada matome ten, aišku, kai kas prideda kontekstinės informacijos, kad ukrainiečių delegacijai tuo metu buvo ir grasinama, ir bandyta nunuodyti, tai apie tai irgi rašyta buvo tuo metu. Tai pasimiršo šiek tiek dalykų. Ja. Tai tas spaudimas link taikos, turint omeny, kad ukrainiečiai yra silpnesniųjų pozicijoje, jisai atliepia vėlgi esamą padėtį ir buvusią padėtį, bet jis neatliepia tos padėties, kuri gali būti nu, artimiausių metų. Tai kalbant apie artimiausią metą, labai dažnai mes kalbame apie tai, kad jeigu Ukraina pralaimės, tai mes būsime kiti. Nu ir vat šią savaitę išeina vienas iš tų konkretesnių, irgi labai dažnai dabar Lietuvoje cituojamas, dabar nerendas populiarus, dabar Institute of Study of War, ISW. Ir šitas amerikiečių karo ekspertai, amerikiečių karo studijų analitikai paskelbė, kad ir kiekvieną dieną ten ataskaitos eina, yra eina straipsnį, kurie yra įvairius autoriai, kartais kartojasi tie autoriai, bet dabar išeina su tais gražiais dviem žemėlapiais, kas būtų, jeigu Ukraina laimėtų ir kas būtų, jeigu Ukraina pralaimėtų. Ir tai yra iš esmės špargalkė dokumentas tiems, kurie dvejoja, tiems, kuriem reikia tą dokumentą prie nosies prikišti, pabaksnoti su tušinuku ir sakyti, va, kas bus, va, pažiūrėkit, kas bus. O bus taip, kad jeigu Ukraina pralaimi, tai paprastai, banaliai tenai labai be didesnių kažkokių tai subtilybių brėžiame, kad visa Ukrainos teritorija atitenka Rusijai. Pripažįstama, kad taip tenai vyks pasipriešinimas tikrėtina ir Rusijai reikės naudoti daug pajėgų, bet jie tam buvo pasiruošę, prisiminkim 22 metų vėlgi vasaris kovas, kai Ukrainoje ypač sėkmingai degė labai daug Rosgvardijos kolonų, ten, kur buvo su riaušių malšinimo įranga važiavę. Tai jie važiavo nu, būtent tuo tikslu malšinti pasipriešimą. Tai, ką jie beje sėkmingai padarė Chersone, tai, ką jie sėkmingai Melitopolėje ir iš dalies apgriovė gerokai Mariupolį. Yra sunaikino bet kokį pasipriešinimą tenai buvusi. Tai, ką jie sėkmingai darė Čečienijoje, Lietuvoje pokaryje, jie tai geba daryti labai brutaliai, užgniaušti galiausiai ir tai pavyksta, jeigu tai yra ne kažkoks tai Afganistanas. Ir tas pralaimėjimas, netgi jeigu tai yra hipotetinė situacija, net jeigu yra visa Ukraina užimama, tada atsiranda tas leitmotyvas, kuris pastaraisiais mėnesiais Lietuvoje ir visur kitur labai aiškiai skamba, kad jeigu Ukraina pralaimė, mes esame kiti ir tada Rusija ką daro, aišku, puola Baltijos šalis. Jinai meta, jeigu Ukraina pralaimė, jinai iš karto meto po 2-3 divizijas tiek prieš Latviją, tiek prieš Estiją, bet tai yra tie atlikaiši manevrai iš Rusijos pusės, nes pagrindinis smūgis eina, nu, vėlgi klasikinę kryptimį, tai yra Suvalkų koridorius, Lietuva, taip pat ir Vilnius. Ir ten eina visa Rusijos pirmoji tankų armija, dar pastiprinta desantininkais, pastiprinta papildomais daliniais iš centrinės apygardos, nes jiem nereikia visko laikyti prie Ukrainos sienos, jie Ukrainoje jau yra, jau kiti daliniai veikia, jau tų dalinių nereikia saugoti Ukrainos vat, dabartinės fronto linijos. Ir jie tenais suprask vykdo operacijas prieš
pajėgas, kurios yra gerokai mažesnis. Ten labai įdomių ir matosi, kad perbražyti žemėlapiai, pripaišyta, perpaišyta, matosi, kad nenumatyta vietos pajėgų. Tai yra 2D paveikslas, kuriame yra tiesiog sausumos daliniai pažymėti ir viskas. Yra ten viena sąjungininkų brigada, viena pėstininkų brigada, Latvijoje kažkodėl yra 3 ar 4 brigados, nu, supras, Zemsargės brigados, o Lietuvoje praktiškai Lietuvos kariuomenė neegzistuoja kažkodėl, tai yra tik tai sąjungininkai. Jau nekalbant apie mobilizacinius pajėgumus. Ok, ir matomos tos baisios rodiklės, o visos NATO pajėgos, supras, kurios galėtų ateiti į pagalbą, jos yra sukaustytos Rumunijoje, Bulgarijoje, dėl to, kad tenais yra šalia Moldovoje, Rusija daro dar vieną operaciją, tenai nukreipia savo dėmesį, rumunai, bulgarai tikrai netiduos tenai esančių pajėgų, o ir vengrai ir slovakai irgi bus sukaustyti pas save. Turint omeny, kad jie šiaip galėtų būti sukaustyti, būdami pas save. Visa kita neegzistuoja. Nu, pakankamai negi kaip hipotetinis scenarijus, negi kaip stalo žaidimas, jisai nu vis tiek labai daug detalių arba nutyli, arba tiesiog tos detalės yra nepaminėtos kažkodėl, tai tyčia nepaminėtos, tyčia nutylėtos, tai yra vienas dalykas, 2D paveikslas, kurį minėjau, tai nėra pajėgumo, nėra sausumoje pajėgumų jokių Vokietijai, Lenkijai numaišti parodyti pajėgumai, bet jie statiški, tiesiog nieko neveikia. Į NATO pajėgos, kurios šiaip jau prieš karą Ukrainai, ypač amerikiečiai, kurie matė visą paveikslą, visą žvalgybinę informaciją dalinasi, vėlgi nieko nemato, yra užklumpamos. Jos nepermeta tai, kas pagal naujosius gynybos planus sakioro, nepermetomos į priekį. Tai, ką teko kalbėtis dabar su vienu iš karininkų, čia esančių iš NATO integravimo pajėgų, tai kalbam apie 100 000 maždaug karių iš Alijanso sąjungininkų pajėgų aktyvavimą, permetimą į Lietuvą. Vien į Lietuvą. 100 000 papildomai, jeigu tik tai įsižiebė indikatoriai. Tai čia kartu su visom numatytom pajėgom priskirtom. Viso to nėra. Nėra, aišku, oro pajėgų, 2D paveikslas, viskas veikia tik tai stačiakampiais, kur yra sausumos vienetai, oro pajėgos neegzistuoja NATO pagrindinė galia. Nu, tai žodžiu, suprask, mums yra hana. Tai šitas primina iš tikrųjų ir rando šituos pabraižimus, kad viskas yra labai blogai, bet jisai irgi turi savo prasmę, nes nu, tu vienas dalykas spaudi pagrindinius savo, pagrindinę savo auditoriją Amerikoje, kongresmenus, kongresą. Tu spaudi jų rinkėjus galų gale, kad jie pamatytų, kas bus. Šitą žinutę, kuri kurį laiką, aš sakiau prieš keltą laidų, kad tai neveikia. Kai sako Bidenas, jeigu Ukraina pralaimi, tada ateina kitos NATO valstybės, į kurias tikrai veršys. Ir dabar kartoja tą patį. Ir Lloydas, ir Kavolis, ir visi iš eilės kartoja, kad tikrai Rusija eis tolyn, jeigu nebus sustabdyta Ukrainoje. Tai šita žinutė tarsi buvo praradusi šiek tiek ryšį pagreitį, dabar jinai gauna naują kvapavimą ir jinai kartojama mušama per visus galus, įskaitant ir vat tokius ISV nu, tyrimus, tam, kad šita žinutė iki visų reikiamų ausų daitų ir atrodytų, tarsi tai būtų susiję kongrese, mes pagaliau girdime geras žinias. Nes Mike'as Johnson'as atsibunda po 6 mėnesių pertraukos ir jisai prabyla tuo leksikonu, tuo turiniu, kas jam buvo sakoma pastaraisiais mėnesiais ir jisai atrodo buvo užsipylęs ausis, nieko negirdėjo, jisai kartoja savo ir dabar jisai perjungia plokštelę ir jisai kalba būtent tą kalbą, kurią reikia. Tai Ukrainai reikia padėti, nugalėti, reikia sustabdyti, nes jeigu Ukraina kris, tai bus tada kiti, tai bus mūsų sąjunga. Vieninkai NATO, tai Baltijos šalis, suprask, taip toliau. Visa tai eina link šeštadienį vyksiančio balsavimo, kuris prieš tai yra suskaidomas į 4 dalis, kad Ukraina būtų atskirai, Izraelis būtų atskirai, amerikiečių šitas pasienis būtų atskirai, Taivanas būtų atskirai. Aišku, ten yra labai daug grėsmių. Tai, kad atstovų rūmų pirmininkas sako, kad bus balsavimas, tai nereiškia, kad jisai sėkmingai pavyks. Nereiškia, kad visi paketai bus vienodai patvirtinti, turint omeny, kad dar turėtų keliauti į senatą. Ir kad senatas nesusigalvos dar kažkokių tai pakeitimų arba nepatiks tai, kas bus priimta. Turint omeny, kad visi prokremliški, labai atvirai prokremliški veikėjai, kaip šita Marjorie Taylor Greene, visaip, kai bando torpeduoti ir balsavimus, ir bando savo pataisas kišti, ten, kur pataisas yra absoliučiai bad shit crazy ir absurdiškos, tai yra, kad balsuojantis už paramų, kurien turės užsirašyti savanoriais kariauti Ukrainoje,
O tie, kurie balsuoja už paramą Izraeliui, turės, Izraelis už tai turės duoti kosminius lazerius, kuriais galima būtų kariauti, stadyti imigrantų antplūdį pasienį. Šitas demaršas zirzė visas Twitteris šiandien. Tai Twitteris, jo, Twitteris zirzė, bet gali įsivaizduoti, kaip zirzė viduje, nes viskas, kas vyksta, tai yra viduje, viduje turmenyje kongrese. Ja. Tai yra ir demokratai, ir respublikonai, jų staferiai, kurie bando derėti, nes nu, nėra taip, kad žmogus, atsau rūmų pirmininkas turi minį, staiga pakeitė nuomonę šiaip savo ir staiga jį iš karto Baltieji rūmai palaimina. Kažkoks sustarimas, akivaizdžiai, įvyko. Kad jūs taip, tada mes taip. Ir šito sustarimo detalės, kol kas mes dar jų net nematome, tai kol nėra balsavimo, kol nėra patvirtinta atstovų rūmose bent jau parama, kurie iš tikrųjų tenkintų senatą, nes senatas nu, gali ten užsišikti, bet turėtų būti jau suderinta ir su senatoriais, kad kuo greičiau praeitų. Ir visokių versijų ten mačiau, kad šiaip iš tikrųjų tai Izraelis prispaudė, nu, respublikonai ir Izraelis tai yra kaip nu, duona ir sviestas turėtų būti, labiau net negu demokratai. Turint omeny, kad demokratų partijoje tas antizraelitiškas flangas yra labai stiprus. Net jeigu ir Respublikonų partijoje yra tų bepročių, kurie nu, atvirai prokremliški, ten kuri tarinėja, juos ne tik, kad naudoja Kremlios propagandą, bet kad jie galbūt galimai, negali tiesiai sakyti, bet galbūt galimai nu, labai smirda ir Kremlios nupirkti. Kad jeigu kvaksi kaip antis, atrodo kaip antis, vaikščiai kaip antis, nu, tikėtina, kad tai bus antis, o ne gulbė. Ir su, jeigu visa tai praeina, jeigu, šitas yra, jeigu yra labai svarbus, tai tada, tik tai tada, dar po kelių savaičių realiai atsiriša maišas. Iš to maišo, iš tų milijardų numatytų, kurie keliavo Izraeliui, Taivanui, ne tik tai Taivanui, bet kas kaina Ukrainai, tai Ukraina eina, neaišku, vėlgi, ne pačiai Ukrainai tiesiog eina visi ten tie milijardai, eina didžioji dalis, liūto dalis, 20-19 milijardų, eina padengti tuos na, patirtus, ne tik nuostolius patirtus, bet kompensuoti išnaudotas jau dabar, atstatyti atsargas, kaip sakant, išnaudotas atsargas atstatyti. Visko. HIMARS raketų, Patriot raketų, sistemų pačių, amunicijos ir taip toliau. Eina nauji užsakymai. Valio, turim naujus užsakymus, o tada galime atrišti maišą iš esamų atsargų. Ir iš tų esamų atsargų mes jau galime duoti Ukrainą. Plius yra visi ekonomikai. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.